Pakalbam apie kojų traumas ir gamtą. Žodžiu, aš susižeidęs kulną turiu jau daug laiko, metai gal. Ir žodžiu, mieste vaikštant man būdavo problemos, ta prasme, pastoviai jausdavau skausmą, norėdavau nuo to plentinio ar plytinio takelio pereiti pastoviai ant žolės, kad nuimti visą tą spaudimą nuo kojų. Ir tiesiog aš pagalvojau, ant kiek miestai yra savotiškai sudirbti, ta prasme, ant kiek jie nenatūralūs. Nes žmogui, ta prasme, treniruoti visas kojų raumenų grupės, ar palmai kūną treniruoti, jam reikia nelygaus paviršiaus. Ir aš nekalbu ten apie kažkokį nelygų paviršių, kur ten visiškai nepatogu būtų vaikščiai. Bet va, čia, gamtoj, ta prasme, viskas nelygų, viskas išsibarsta neaišku kaip ir minkšta. Ta prasme, ir tu turi naudoti visą savo kūną įvairiausiomis kombinacijomis, kad įveikti visokius tos vaikščiojimo kliūtis einant ir ne tik, kad tau kojas užšala, sušyla, ta prasme, kraujotaka pastoviai įvairiausiai keičiasi ir tai stimuliuoja tiesiog tą kraujo tekėjimą per visą tavo organizmą ant tiek gerai, kad mano traumos gyja, tai prasme, man haikinant, kempinant, varant į gamtą, mano va šitą ilgą laikę traumą, sakykime, beveik jau ir išgyjo, vien dėl to, kad va, aš renkuosi vaikščiot per va, visokius tokius sunkumus, žinai, ir aš pasilgstu to miestos, iš tikrųjų reikėtų daug daugiau kažko tokio turėti mieste, parkai, kurie būtų labiau tokie wild, o ne tik, kad ten žolė nuskusta ir lygų. Jo. Vat būtent žmonėms su šituo plantar fasciitis. Aš kažką tokio turiu. Maros, tai vadinas, nežinau kaip lietuviškai. Žodžiu, aš kulną susimoviau, kažkada šokau į vandenį ir pataikiau į uolas. Ne, ta prasme, po vandeniu buvo uolos. Ir aš su kulnu tiesiog į tą vandenį kainėriau. Ir aš trenkiausi tas uolas, nežinodamas, kad ten kažkas tokio bus. Ir labai stiprus impactas buvo. Ir jo, žmonėms, kurie nori tiesiog visą šitą ilgą laikę problemą išsigydyti ir kuo greičiau, aš siūlyčiau varyti kalnus, varyti į miškus ir knistis kiek eina, ta prasme. Ne tai, kad ten, ta prasme, pratimai yra zaibys, ta prasme, fiziologiniai visi šitie fizioterapeutiniai pratimai, viskas cool, jie veikia, bet tai ant kiek jie monotoniški ir pagalvokit, ar jūs, va, gamtoj, nueisit per dieną, ten neaišku, kiek tūkstančių žingsnių, kiek tūkstančių šitų pratimų būsit padarę, kraujotaką stimuliuosit savo kojose, toj būtent vietoj, kur reikia. Pastoviai ten atšaldysit, va kas dar veikia, belė, kaip gerai, ta prasme, kai man koja perkaista, nes man pastoviai kulnas užkaista, ta prasme, aš tiesiog nusimaunu batą, atsišaldau greit kažkokiai pelkiai, kažkur tiesiog upelį narinu tą koją, patrinu, pamasažuoju ir vėl einu. Ir tai žiauriai gerai veikia, gydo, ta prasme, aš po savaitės, po tokio tripo grįžtu visą laiką, jaučiuosi smogu, ko jaučias daug geriau. Planui vaikščiot, kuo daugiau vaikščiot ir stengtis vaikščiot įvairiausiais paviršiais ir tiesiog stengtis duotą tokį challenge'ą savo kojai, tai labai labai gydo. Apšilinėt gerai koją, atšaldyt, patrint, pamasažuot. Va, aš turiu tokį kaip akmenuką, čia kaip kriauklę. Žodžiu, aš naudoju va, kaip masažą. Masažui skirtą stauną, kai reikia, aš tiesiog pratrinu, pramasažuoju
ir tai veikia puikiai. Tai va tiek.